Sveiki, gyvi draugai. Video update'as atnaujinti konkurso video, kuris prieš tai paleistas. Platesnė informacija tame video, bet šiokį tokį atnaujinimai. Video pradžioj noriu paminėti ir pasidžiaugti, kad draugai iš 2bar LT prisidėjo dviem papildomais prizais. Tai būtų 50 eurų dovanų čekis Silko produkcijai nusipirkti arba tokio dydžio nuolaidai gauti, jeigu pirksit produkcijos už didesnę kainą 2bar.lt svetainėje ir taip pat firminėje Silko maikutį. Ir antras laimėtojas analogiškai gaus tą patį. Ko dar nepaminėjau pirmame video, nes porą iškilo klausimų, tiek 2bar.lt, tiek aš laimėtojam prizą atsiūsim už dyką į bet kurį Lietuvos kraštą. Kas dar liko nepaminėta, laimėtojas bus renkamas, nes čia porą klausimų susilaukiau, bus renkamas, jeigu vienas žmogus kažką laimi, jau jisai dėl to, kad kitiem pakiltų tikimybė kažką laimėti, šitą iš sąrašo yra išmetamas, kad automatiškai kažkiek minimaliai pakiltų kitų žmonių šansai laimėti. Būčiau šitą video biskį anksčiau atnaujinęs, bet kaip sakoma, papuolė tokios sąlygos, įtamptas grafikas ir visą tą įtampą padidina iškritęs sniego kiekis. Prieš darbus pusė dienos atsikasinėjai garažą, sekančią dieną vėl tas pats. Tai va, radės plišėlį, greitai padarau šitą video su konkurso priminimu, su papildomais dviem naujais prizais, 50 eurų dovanų čekis Silko produkcijai ir firminiai maikutį, du tokie prizai. Tai ko dar nepaminėjau, buvo pora žmonių parašiusių, tai tu čia viską draugam atiduosi ir panašiai. Dabar iš karto noriu pasakyti tokį dalyką. Jeigu man tikslas būtų kažką draugam atiduot, aš paprasčiausiai šitą paimčiau ir atiduočiau, jokio konkurso neskelbės. Šituo video daug pora žmonių paklausė, koks tikslas, nu tai jūs tada kurkit šitą YouTube'ės video ir suprasit, kodėl aš taip žmonėm noriu pasakyti ačiū. Yra paprastas dalykas, aš per metus, pavyzdžiui, subscriberių paaugau labai nedideliu skaičium, palyginus nedideliu skaičium, atrodo, nuo pernai metų 300 subscriberių kažkur paaugau. Tai yra irgi didelis augimas, bet atsiradęs esminis pliusas, kuris mane labiausiai tenkino, kad mano watch time'as padvigubėjo. Mano vidutiniškai video būdavo žiūrima apie 4-5 minutės, nu tai kurį žmogų sudomina, kurį ne. Kažkuris daugiau pažiūri, kitas trumpai, taip gaunasi vidurkis. Šįmet watch time'as pakilo beveik dvigubai, arti 10 minučių, tai yra labai tenkina, reiškiasi, nežinau, turinį darau va, nuo galvos kaip šovė, bet reiškiasi, kažkuo žmonės pritraukiu su dominu ir taip aš noriu pasakyti ačiū. Ir vien tik tai tas dalykas, suprantu, kad šitie prizai nėra skirti klientam ar panašiai, bet apie 30-20% mano klientų yra iš YouTube'ės. Tai savotišką naudą aš irgi iš to gaunu ir čia nėra ko slėpti, kaip tas sako, ir neturiu ką slėpti. O savotiškai pasakydamas ačiū ir norėdamas prilaikyti savo tikslinę auditoriją, nes aš ne visada galiu stabiliai ten, kaip tam tikri kanalai, visokį Laisvės TV ar kas savaitę turinį pumpuoti, nes aš esu nuo savo darbų priklausomas. Tokiais dalykais aš pasakau ačiū ir išlaikau gal šiek tiek žmonės savo kanale, jeigu žmonės ten 3 mėnesius negaus video, nesuks galvos. Ir jie paprasčiausiai liks, tebe liks mano subscriberiai. Tai va toks video esmė. O žmogus, kuris pasakė žmonės, šiuo atveju buvo 2 ar 3, kad čia draugam perduot prizą, tai aš tikrai neturiu tokios intencijos, nes jūs matysit, kaip ir pernai metais, kuris laimėjo pulvizatorių, atsitiktinė tvarka bus išrinkti laimėtojai. Aš nepadarysiu video, kad va tas laimėjo ir viskas. Ir kaip tas sako, šitą jau čia ne jūsų reikalas, kaip aš tai išaiškinau. Aš išlaiškinsiu per video, kad pernai mečiau kauliuką, šįmet parsisiunčiau programėlę, appsą, paprasčiausiai, kadangi biskį komentarų daugiau susilaukiau,
kur paprasčiausiai randominiu būdu išrenka skaičių automatiškai eilės tvarka pagal tai, ką pateiks mano kompiuteris, bus žmonių skaičius ir atitinkamai priskirtam numeriui bus atskaičiuotas žmogus ir jiem pranešta apie jo laimėjimą. Tai va, šiam video tiek, gerų švenčių, nežinau, ar jau iki švenčių bus dar koks video, dalyvaukit, registruokitės, kas dar neužsiregistravot. Taip, žaidime gali ir registruosi mano draugai, bet aš niekam neuždraudžiau. Net ne draugai, pažįstami kolegos, mes esam tose pačiose grupėse su kai kuriais geranoriškai konsultuojamės automobilių dažymo klausimais. Pavyzdžiui, pernai žmogus, kuris laimėjo polizatorių, jis nėra nei drauguose, nei nieku. Žmonės apkroviau papildomais dalykais, ten prašiau kelt nuotraukų ir panašiai su darbais. Na, šįmet žmonės neapkroviau, pats irgi neapsikroviau, tik ryt kažką žiūrėt. Gal ir ne visi sąžiningi bus, gal kai kas laimės ir perparduos, bet, na, iš tikrųjų, čia yra ant žmogaus sąžinės. Tai kaip tai sako, jeigu kas nors išaiškysit, tai galit paskelbti ant sienos Facebook'e, čia bus ne man gėda, o tam žmogui gėda, kas apgaus. O dalyvaut gali visi, kaip tai sako, ar draugai, ar priešai. Net į komentarą parašykit, dėjau ant Vasiliausko kanalo, nėr ką žiūrėt. Ir aš už savo bazarą atsakau, aš nei karto neminėjau, kad aš ištrinsiu, kažką panaikinsiu už antireklamą ir panašiai, jūsų teisėje dalyvauti. Teisėje net mano kanalų nesubscribe'yti. Tai va, šiam video tiek, pasidžiaugt noriu dviem naujais papildomais prizais. Dėkui, peace out.